komentarą, žinai, kai paėmė netikėtą pergalę, ją reikia kažkada atiduoti. Tai prie Žalgirį buvo, manau, kad mes pagal treniruotės tikėjomės tokių rungtynių, matėm, kaip tas viskas yra, nes galiu atvirai pasakyti, 5 žmonės su Žalgiriu įsitaškė po 38 minutės. Ir matosi, kad šiandien, manau, trūko to užsivedimo, vienas net kito užsivedimo. Kaip yra, kaip sakant, kaip jėgų nėra, tai manau ir sprendimai tie tokie, važiuokit, gale 4 taškai dar galėjom priartėti, nu nesugebėm mes tų dalykų padaryti. Tai klaidos, kai tik 3 pačiam gale tokios durnos, kaip sakant. Nu, ir čia to pasiekoje, manau, ir yra viskas. Nes... Bet gal ne tik fizinių jėgų, kuriam trūko, tiesiog gal neįvertino varžovų, įveikė Žalgirį, dar pamatė, kad Millerio nėra. Ne, manau, kad ne. Mes apie tai išnekėjom. Mes apie tai išnekėjom, kad nereikia atsipalaiduoti viską, bet sakau, nu, nebuvo, nieks neveikė. Nieks. Pažiūrėjau, vėl Lekontė sumėtė savo 20 taškų pradžią, kai pradėjau, o ne vienas, man atrodo, žaidėjas neperkopė 10 taškų. Antrą pusę aš nesakau, antrą pusę mes tikrai, sakyčiau, kažkiek pagerinom gynybą, bet pirmą pusę, ką mes buvom susitarę, nu mes nieko nedarėm. Aš ten sakau, prie suolelio, aš net nesuprantu, ką daryt. Paprastą dalyką tarėmės tokį daryti, jie mums iš pokrepčio viską metą. Matyt, kaip pradžio, mes buvom starę, kaip kad Koriniukas negautų po krepšių to kamą. Sakau, tokia koncentracijos trūkumas ir tas koncentracijos trūkumas, manau, iš karto va, iš šono sakė, kai ir žiūrovai sakė, išėjo komanda tokia ne ta. Nu, nežinau, kaip ir matėsi, nesimatė, bet aš tai pavyzdžiui, sakau, žiūrėkit, mes, aš visas rungtynės akcentavo vieną dalyką, kad mes, kai Gecevičius, Delnikaitis, mes turim juos užlaužti, Edvinas, laužė, numeta. Ir mes atlaušėm tada, atsimina, trečio gale, visus taškus taip atlaušėm. Vėl sustojom, vėl nedar. 2 minutės Gecevičius dengė Kozį. Prareikiau gerklę. Nu, bet tokį yra dalyką. O jie sistemingai žaidė, pamato Kariniukui, tik pasą prieš mūsų. Lekūnas nuveina prieš mūsų Andersoną, laužė. Tikrai viską akcentavo, užsidengė perimetrą lyg tai, Gecevičius nėra ten kažką pridarė. Nu, bet jie žaidė. Jūs 37 tritaškius, gerokai tai daugiau negu, nekrito tie tritaškiai, bet ilgai metėt ir gal reikėjo tokio įvairesnio daugiau tai polių. Žiūrėkit, tai vėl grįžtam apie tai, kad tai gali būti vėl jėgų trūkumas. Gavus kamuolį, kad jis koks be būtų ateinu, prasiverš kažką, vėl gauni kamuolį ir lengviau yra. Tai mes šitą akcentavom, aš ir Kozijų sakiau. Ir Jeffui sakau, jūs gaunat kamuolį 3 metrai, bėga žmogus, verškitės, ateis padėt, numesit lengvesniam žaidimu. Iš kitos pusės aš to pasakysiu, čia va, gerai sakai, kad va, tas tokio daugiau reikėjo, bet o ką mes galėjom dabar prieš pastatyti? Ne, bet gerai, Edvinui, kai Antuso buvo įmesta porą kartų. Va. Bet aš sakau, aš visas rungtynės tas akcentavau ir visas rungtynės mes turim kelis derinius tokius, kur galima įmest. Nu, fatališkai mes kažką, nu, nežinau, nesusikaupimas. Kitas dalykas, Juanas yra tas žmogus, kur visą laiką, jis pataiko savo metimus, visiems yra sunku, iš šiandien, pažiūrėkite. Aš jam sakiau, tu prametei 2-3 tritaškius, kam tu meti 4-5? Daryk tą driblingą. Nu, mes viską šnekėjom ir patyrę atrodo žaidėjai. Ir čia sakau, nu, kažkaip tai labai aišku gaila, nes, sakau, tokias rungtynės, kai tu reikia bandyties pasimti. Garetas, Jeffrey buvo net pažįstamas, viską prametė, nu, jis nemetikas, bet gal jį išbalansavo, kad nestreniravo tą piršto traumai. Faktas, bet mes... Aš jį leidau vien dėl to, atvirai pasakysiu, kad būtų aikšteliai kažkiek energijos. Mes pasišnekėjom, nu, tai ką galėjau dar daugiau leisti, aš manau, šiandien tai reikėjo Ramanauską leisti. Bet Lekontį tuo momentu irgi lyg tai pradėjo. Ramanauskas duoda tos energijos, bet vėl tokio tvarkos nėra, bet iš kitos pusės tos tvarkos polime irgi nekaip buvo. Bandėm individualiai visus veiksmus.
Gauna Šaulys metikas nemeta, permeta, Edvinas Laisvas nemeta ir mes trečią perdavom Palacijų ir jis meta tritaškį. Aš jam aiškinau šitą visą dalyką, bet suprantat, aš nežinau, sakau, to laiko kažkaip nėra ir šiandien pasišnekėjom, turim tokius kelis derinius, kuriuos nu, tikrai mes arba bauda, arba metimas būtų, nu, kur Edvinas prieš mažesnį, nu, ne fatališkai. Aš per minutę sakau, nu va, tave dengia žmogus ir išeina iš priekio, bet krepšys už tave. Ką aš darau? Aš paduodu šalia stovinčiam žmogui ir jis iš to šono, nes iš... sutarėjom visi supranta. Kamuolį kitą šoną. Nu, negalima, žinot, kaip sakant, yra gerų rungtynių ir jų buvo daugiau. Ir dabar viską šitose rungtynėse apkaltint žaidėjus, kad ten taip, aš galvoju, kad čia tikrai, pasakysiu taip, nuovargio tikrai, nuovargio padariniai, nes nu, mes, žiūrėkit, mes nemažai tų rungtynių žaidėm. Mes žaidėjom 26, mes 29 žaidėjom, mes žaidėjom 3, mes 10, 13. Tai šnekant apie tai, kad tos rotacijos nebuvo tuose rungtynėse, nu, manau tiek. Įspūdžiai geri, iš tikrųjų tikėjomės labai sunkių rungtynių, tikrai matėm paskutiniu metu, kaip Jonava žaidžia ir sakysim, net atmetus tą jų pergalę prie Žalgirį, tai tikrai matęs paskutiniu metu, kad ta komanda labai eina į viršų ir ypatingai tai, kad žaidėm šitoj arenoj, tai tos mūsų uždavinius tik tai sunkino. Aišku, jie nepalengvėjo ryte sužinojus, kad du mūsų gynėjai praleis rungtynės. Tai tikrai nebuvo lengva, bet aš lenkiu žemai galvą prieš savo vyrus, kurie šiandieną, manau, man eilinį kartą įrodė, galbūt kiti to nematė, bet kad jie visi yra svarbu šitoj komandoj. Ir nesvarbu, ten tu žaidi daugiau, mažiau, bet jie visi yra svarbus. Ir aš jiem pasakiau ryte, kad, sakysim, dviejų žaidėjų mes neturim, bet jūs visi kiti turėsit pasitemti. Ir jie šiandien tą parodė. Eilinį kartą nu, mes įrodėm, kad galim žaisti kaip komanda. Ir kai tu žaidi kaip komanda ir ateini su teisingu mentalitetu, tu gali laimėti prieš bet ką. Tas žaidybinis planas, kurį matėm ypač pirmoje rungtynių pusėje, daug žaidimo per baudos aikštelę, daug tų tolimų perdavimų į greitą polimą, ar tai ir buvo, sakykime, vienas iš tų dalykų, kuriuos išsikėlė savo kaip tikslus prieš rungtynės? Jūs, jeigu stebit mūsų rungtynės, tai mes visą sezoną, tai yra viena mūsų iš stipriųjų pusių, tas atakavimas po krepšių mūsų gynėjų, nes mes tikrai daug kur turim tuos pranašumus. Aš sakyčiau, gal ne čia buvo tie akcentai, mūsų akcentai buvo gynyboj. Sakykime, mes tikrai matėm tas klaidas, kurias darėm prieš dvi savaitės žaisdami čia ir pakeitė tam tikrus dalykus. Aš manau, mum leido šiandieną pristabdyti, nes būkim atviri rungtynės šiandien laimėjo gynybą. Taip, Jonava nepataikė daug laisvų metimų, rizikos buvo ir iš mūsų pusės, vienareikšmiškai, bet kaip sakyt, kažką rizikuoji, kažką turi užsidaryti, taip kad šiandien ta rizika jinai pasiteisino ir manau, kad didžiąją dalim savo uždavinius šiandieną mes įvykdėm. Pergalės išvykoje, būtent be Safe LKL pirmenybėse, jūsų ekipa laukia kiek daugiau negu 4 mėnesius. Kiek psichologiškai yra svarbi šita pergalė ir tos naštos nusimetimas nuo savo pečių? Svarbi, apskritai, aš minėjau jau prieš tai, kad kiekvieną pergalę dabar liko kelios rungtynės, keturios mums rungtynės, tai kiekviena ta pergalė jinai yra svarbi ir sakykime, ypatingai išvykoj taip, aš sutinku, kažkoks jautėsi neužtikrintumas, galbūt paskutinės tas kelias rungtynės važiuojant į išvykas, tai tikėkime, kad tokios rungtynės jos truputėlį perlaužta, kaip sakyti, ir mes važiuosim daug užtikrintesnį tas išvykas.